Taigi, 3, 2, 1. Sveiki visi, Dovydas čia. Pagaliau, po daugybės laiko galiu pasveikinti sulaukus šeštosios LAT projekto istorijos dalies. O, kaip tai buvo gera pasakyt. Praėjo tikrai nemažai laiko nuo praėjusios klipo dalies. 21 mėnesis. To tikrai pakako, kad pamirščiau, koks jausmas vėl montuoti klipą. Galiu pasakyti tikrai užpisa. Gerai, pats laikas surimtėti. Kaip jau minėjau, nuo paskutinio klipo praėjo 21 mėnesis. Tačiau nuo paskutinės raketos paleidimo praėjo dar daugiau. Tiksliau kalbant, pilni 2 metai. Ir per šį laikotarpį vyko tikrai nemažai dalykų, kuriems papasakoti turbūt reikėtų labai daug laiko. Tiesą sakant, kai baigiau rašyti tekstą garsinimui, jo pirmoji versija susidėjo iš beveik 8000 žodžių. O vaizdinė medžiaga užėmė apie 80 gigų atminties. Tad tiek pasakyti, tiek parodyti, aš tikrai turiu ką. Kągi aš nuveikiau su LAR projektu per šiuos 2 metus. Man labiausiai patinka tai, kad šis laikotarpis ganėtinai neblogai pasidalina į 7 etapus. Taigi, pirmiausia, mechanikos projektavimas. Mechanikos gamyba. Elektronikos projektavimas. Elektronikos gamyba. Kai viskas buvo pagaminta, prasidėjo surinkimas. Testavimai. Ir galiausiai paleidimo bandymai ir rastų bėdų taisymas. Taigi, norint viską pradėti nuo pradžių, teks nusikelti 2 metus atgal. Iškart po 5-osios LAR raketos paleidimo, arba ten, kur baigėsi 5-oji LAR istorijos klipo dalis. Praėjusioje klipo dalyje galbūt stipriai nepaminėjau, bet pirmosios 15 dienų po paleidimo buvo įtemptos. Per tas dienas iš viso praleidau 10 valandų ieškodamas raketos. Visą laiką jaučiau pastovų nerimą, pasimetimą, bei vienintelis dalykas, apie kurį galvojau, buvo raketos ieškojimas. Dar dabar gerai prisimenu, kai bijojau, kad koks durnelis jos nerastų pirmesnis už mane. Dar prieš paleidimą planas buvo, kad po skrydžio atnaujinsiu raketos brėžinius, taip pat padarysiu atnaujinimus raketos elektronikos paketui, sutvarkysiu problemas, kurios galbūt išryškės po skrydžio, ir pradėsiu dirbti prie naujos paleidimo aikštelės. Tačiau įvyko tai, apie ką iš vis nepagalvojau ir dėl to visi darbai stovėjo vietoje. Nenorėjau nieko daryti, kol neradau raketos, paprasčiausiai dėl to, kad apskritai prieš kažką darydamas norėjau žinoti visos raketos būklę. Kas suveikė, kas sugedo, ką reikia patobulinti ir taip toliau. Taip pat pačio daikto turėjimas prieš save gerokai palengvina brėžinių braižymą. Kitaip tariant, nereikia knysis po užrašus ir nuotraukas bandant prisiminti visus matmenis, kurių aš neusirašiau, galvodamas, kad viską padarysiu po sėkmingo paleidimo. Jo, žinau, nuostabi idėja, bet tuo metu net negalvau, kad iš vis viskas susiklostys būtent taip. Maždaug sausio 8 dieną supratau, kad laukdamas paskutinės ieškojimo dienos ir nieko neveikdamas tiesiog gaištų laiką ir reikėtų pradėti dirbti. Pasirinkau darbus pradėti nuo parašiutų. Tai buvo vienintelė dalis, kuri nesikeitė per visus skrydžius. Taip pat pats parašiutas turėjo mažiausią šansą nesuveikti. Visą dieną padirbėjęs padariau raketos parašiuto brėžinį ir modelį autokadę. Kaip pirmam darbui sulipdyti tokią parašiuto formą ir padaryti pirmąjį brėžinį buvo tikrai nelengva užduotis. Tiesą sakant, prieš tai dar teko gerai pasimokyti, bet manau rezultatas gavosi visai neblogas. Paskutinė raketos paieškai vyko sausio 14 dieną. Deja, per ją raketos neradau.
Tad galiausiai susitaikius reikėjo padaryti galutinį išvadą, kurią remdamasis pasidarysi naujus planus. Raketa pakilo ir suveikė kaip turėjo. Pirmąją paieškos dieną jos neradau, o antrąją dėl pūgos taip pat. Kažkoks žmogus, arba kitaip tariant durnelis, ją rado pirmesnis už mane. Turbūt tuo metu, kai buvau trumpam išvykęs į Vilnių ir tuo metu buvo nutirpęs sniegas. Turint tokią išvadą, pagaliau maišalinė galvoje baigėsi ir nusprendžiau visus prie skrydį suplanuotus planus tęsti, lyg po sėkmingo paleidimo, pridedant tik naujos raketos ir variklio pagaminimą. Iškart prasidėjo darbai ir tos pačios dienos vakarą pradėjau naujos paleidimo aikštelės projektavimą. Naujos paleidimo aikštelės man įsireikė, nes senoji jau senai prašėsi būti nurašyta. Ypač po šito įvykio. Taip pat didžiausi aikštelės minusai buvo sunkus raketos pritaisimas, komplikuotas transportavimas ir trumpas bėgio ilgis. Projektavimas sekėsi labai gerai. Per vakarą sujungiu jau kurį laiką per nuobodžias paskaitas kauptas idėjas. Sprendžiau likusias problemas, sugalvojau matmenis ir ant popieriaus bei lentos turėjau pilnai nupieštą dizainą. Kelių dienų bėgyje susižiūrėjau, ko reikės ir nusipirkau visas trūkstamas medžiagas, detales ir daug metalo. Prasidėjo modelio braižymas AutoCAD'e. Buvo sugalvotas galutinis aikštelės pavadinimas ir statusas. Aikštelę pavadinau Marla, kas reikštų Mobile Assemblable Rocket Launch Pad. O pati aikštelė atsiskyrė nuo LAR projekto ir tapo atskiru projektu. To priežastis buvo aikštelės sudėtingumas, bei ateityje jai numatyti patobulinimai, apie kuriuos papasakosiu vėliau. Sausio 24 dieną, po sesijos prasidėjus savaitės atostogoms, pagalvojau, kad tas laisvas dienas reikėtų kažkaipgi geriau išnaudoti. Tikrai nenorėjau visą savaitę prasidėti prie kombo darydamas brėžinius. Nusprendžiau pagaminti visą paleidimą aikštelę. Tuo metu brėžinių dar net nebuvau pradėjęs daryti, o aikštelės modelis AutoCAD'e buvo apie 90% baigtas. Tačiau man to pilnai užteko, tad šiltai apsirengęs pajudėjau į garažą. Aikštelę pagaminau per 4 dienas. Kaip ir kiekvienoje veikloje, neišvengiu trupučio problemų, dėl to gamyba viena diena prailgėjo. Taip pat iš pagaminimo aspektų aikštelė nėra tokia graži, kokios norėjau, bet čia tik dėl patirties trūkumo dirbant su metalu. Likusias atostogų dienas praleidau pabaigdamas paleidimą aikštelės modelį AutoCAD'e ir pradėdamas daryti jai brėžinius. Taip pat pradėjau ir naujojo Z4TEC 1.4 variklio modelio braižymą. Vasario pradžioje pasirodė ir pirmasis kuklus raketos gamybos planas. Jo man įsireikė, nes viską laikyti galvoje tikrai nėra lengva užduotis. Taip pat norėjau viską kuo geriau suplanuoti, bei tai paskubinti darbus. Visą likusį vasario mėnesį dirbau prie Z4TEC variklio modelio braižymo. Pradėjau braižyti raketos modelį ir, svarbiausia, stipriai stumėjusi prie Marla paleidimo aikštelės brėžinių. Iki kovo vidurio padariau labai stiprią pažangą. TEC variklio modelis buvo 90% baigtas, LARD raketos modelis 80%, o svarbiausia buvo visiškai baigti ir atspausdinti paleidimo aikštelės brėžiniai. Jos padaryti užtruko maždaug 2 mėnesius, o tai man yra labai ilgai. Taigi tai buvo užbaigtas Marla 1.0 projektas. Dabar, manau, būtų puikus metas trumpai papasakoti apie naująją paleidimo aikštelę. Pirmiausia, joje yra išspręstos visos senosios aikštelės problemos. Norint pritaisyti raketą, senoje aikštelė reikėdavo visą aikštelę versti ant šono. Šioje aikštelėje tai sprendžiau paleidimo bėgiai padarydamas vartomą. Sunkaus transportavimo problemą sprendžiau padarydamas aikštelį skirtingų dalių, kurios yra tarpusavė sujungiamos varžtais. Vienas svarbesnių atnaujinimų buvo paleidimo bėgis. Senosios aikštelės bėgis buvo išpjautas su bulgarke ir buvo labai prastos kokybės.
jį patobulinau panaudodamas stumdomų durų bėgį. Taip pat bendras bėgio ilgis buvo prailgintas iš 2 metrų į 3. Kaip jau minėjau anksčiau, ateityje žadu aikštelę patobulinti. Numatomi patobulinimai yra dūmų deflektorius, pamato įtvirtinimas, paleidimo protokolas bei aikštelės valdymas radio ryšio. Baigiantis kovo mėnesiu susipirkau paskutinės raketos variklio detales, kurių pagalba ateinančiomis dienomis pilnai užbaigiau raketos variklio modelio braižymą. Paminėsiu, kad tech projektas yra vienintelis, kurio visi matmenys yra kone 100% priklausomi nuo pirktinių detalių. Turint pabaigtą modelį, su dideliu pagreičiu įsijudino ir variklio brėžinių braižymas. Visi variklio brėžiniai buvo padaryti apytiksliai per 3 dienas, taigi taip pabaigiu raketos variklio projektavimą. Iškart po to peršokau į LARD raketos modelio braižymą. Pasirodo, kad paskutiniuose 20% darbo buvo daugiausiai ir reikėjo įdėti nemažai nervų sprendžiant technines ir braižymo problemas. Pabaigti modelį teko įdėti visą balandžio mėnesį. Tačiau viską pabaigus ir pamačius su tekstūrintas nuotraukas, nelabai ir turėjau ką pasakyti. Buvo verta. Kai balandžio mėnuo, taip ir visa gegužė buvo pilnai pašvesta vienam tikslui – raketos brėžinių darymui. Kadangi vasara ir sesija buvo ne už kalnų, tai teko daug ir ilgai dirbti. Birželio 3 dienos vakarą pagaliau galėjau pasidžiaugti užbaigęs ir LARD raketos brėžinius. Iš viso buvo 24 A3 formato lapai, kuriuos reikėjo prie spausdinant dar labai gerai ir atidžiai peržvelgti. Tai buvo užbaigtas LARD raketos projektavimas ir tuo pačiu 6 mėnesius trūkęs mechanikos projektavimo etapas. Iki birželio 21 dienos vyko, ką galėčiau pavadinti, pasiruošimas vasarai. Prasidėjo pirmasis gamybos etapas. Tokia garbė teko TEG raketos varikliui. Susinešiau visą geležį bei brėžinius į garažą ir taip prasidėjo gamyba. Devintą dieną jau galėjau džiaugtis užbaigtu TEG 1.4 projektu.
Kaip matosi, visas variklis buvo pagamintas visai neblogai. Dabar trumpai papasakosiu apie šį variklį. Projektavimo pradžioje tikslas buvo variklį pagaminti lygiai tokį patį, nieko neatnaujinant. Kadangi sulig ketvirtosios raketos pagaminimu buvo įspręstas visos variklio bėdas ir šis projektas buvo užbaigtas. Todėl pačioje brėžinių darimo pradžioje net nebuvo pasikeitusi projekto versija. Sukeltos problemas, tokios kaip tų pačių detalių neradimas parduotuvėse, mane gerokai privertė improvizuoti. Tokiu būdu kilo labai daug gerų idėjų ir radau sričių, kuriuose ir taip gerą variklį sugebėjau dar pagerinti. Susikaupė pakankamai atnaujinimų, kad projekto versija būtų pakelta. Kitą dieną prasidėjo pirmieji darbai prie LARD raketos. Taigi pasiėmiau raketos brėžinius, susiradau visas medinės detalės, susirašiau kiek reikės medienos ir pajudėjau į miškus. Atėjus kitai dienai, tai buvo Liepos 1, nusinešiau garažą LARD raketos brėžinius ir taip oficialiai prasidėjo raketos detalių gamyba. Tęsiau darbus su vakar atsivežtu rastu. Šis rastas yra ganėtinai svarbus. Iš jo vienu metu bus gaminamas 4 skirtingos ir labai svarbios detalės, todėl mediena turi būti labai geros kokybės. Pirmiausia, ištekintas rasto diametras buvo 1,5 cm didesnis negu reikia. Tuomet iš jo atpjau mažą gabaliuką, kuris bus paliktas išdžiūti. Tuo tarpu patį rastą įdėjau maišiuką, kad sulėtinčiau jo džiūvimą. Kol džiūvo gabaliukas, spėjau pasigaminti ir kitų detalių. Sorry.
Po maždaug 5 dienų, Liepos 9 dieną, sudžiūvus atpjautam gabaliukui sužinojau, kiek turėtų sudžiūvęs rastas susitraukti ir taip pasiskaičiau, kiek didesnės detalės reikia tekinti. Tikslumas šioms dalims yra labai svarbus, o jų pagaminimo laikas yra labai ilgas, todėl čia neturi būti jokių klaidų. Teko įdėti nemažai laiko ir apvaikščioti daug miškų, kol pagaliau radau tinkamą medžio gabalą. Turint reikalingus duomenis, rastas buvo atitinkamai sumažintas ir sužymėtas. Galutinai ištekinu ir pagaliuką, kuris bus naudojamas nosies gamybai. Norėdamas padidinti detalių džiūvimo greitį, tam tikroms detalėms kiek galėjau pašalinau nereikalingas masės. Dalis labai ilgam džiūvimo laikotarpiui. Taigi nosies gamyba. Nors ši nosies yra penktoji, kurią gaminu, gaminimo būdas ir metodai, galima sakyti, jau yra pilnai įsisavinti ir ištobulinti. Labai džiaugiuosi, kad prireikė ganėtinai mažai bandymų išperfektinti šiai detaliai. Kitą dieną nosį aptraukiu plonu medžio glaisto sluoksniu. Jis bus reikalingas, kad vėliau dedant 5 mm stiklo pluošto sluoksnį, po jo esantis putplastis dėl glaisti esančių tirpiklių neištirptų. Beje, šitą pamoką išmokau sunkiuoju būdu. Dabar didžioji dalis – tai tepimas stiklo pluošto glaisto. Visas procesas yra ganėtinai nuobodus, nes čia yra tik tai du darbai – užtepimas ir sudžiuvus smulkus nušlifavimas. O tada vėl užtepimas, pradedant nuo duobučių ir taip toliau. Net nepagalvau, kad vėl pritrūksiu glaisto ir kad jo reikės žymiai daugiau nei aš numaniau. Taip pat ir medžio glaisto sluoksnis vietomis buvo per plonas. Na ką jau padarysi, vėl neturint glaisto pasukau prie kitų detalių gamybos. Praėjus maždaug 10 dienų po džiūvimo, pirmą kartą apžiūrėjau medinės detalės. Aišku, pilnai išdžiūvo tik mažiausiai iš jų, parašiutas stūmoklis. Taip pat apžiūrėjau, kaip laikos ir nosis. Liepos 21-22 dienomis vyko parašiuto gamyba ir testavimai.
Kita diena buvo paskirta paskutinių šūdniekių pagaminimui, nes po to tęsti darbų nebegalėjau dėl medžiagų trūkumo, kuris jau buvo pastarąsias kelias dienas. Bet jau viskas ir taip ėjo į pabaigą. Buvo lygia tik sutvarkyti jau beveik baigiančias sudžiūti medinės detalės, pabaigti paskutinius darbus prie nosės ir sutvarkyti aerodinaminio rėmo detalės. Kadangi darbai mechanikos pusėje sustojo, tai elektronikai dabar buvo skiriami visi 100%. Tos pačios dienos vakarą išėjau pasivaikščioti ir su muzikos bei brainstorminimo pagalba sugalvojau bei sudėliojau didžiąją dalį viso elektronikos paketo. Visus reikalingus reikalavimus kiekvienam elektronikos moduliui susirašiau ant lango. Nemažai idėjų reikalavimų jau buvo sugalvota ir nuo anksčiau. Liepos 23-24 dienomis galima sakyti pabaigiau surašyti reikalavimus. Visos elektronikos projektavimą pradėjau nuo radijo sustuvo modulio. Nusipirkau paskutinės reikalingas medžiagas ir detales raketos gamybai, todėl nusprendžiau vienu metu dirbti prie nosies ir sustuvo. Tai baigėsi ilgas liepos mėnuo ir prasidėjo rugpjūtis. Nuo pat mėnesio pradžios viskas tiesiog virte vyrė. Pradėjau dirbti prie aerodinaminio rėmo. Aišku, ir toliau tęsėsi nosės taisimas ir šlifavimas. Antrąją mėnesio dieną pradėjau sustuvo schemos braižymą kompe. Jau nuo pat vasaros pradžios planavau, kad plokštės elektronikai bus gaminamos daug arčiau profesionalių. Nubraižyti pilną sustuvo schemą ir padaryti ją įspūdintinės plokštės dizainą užtruko savaitę. Nauja programa, daug nežinomų dalykų ir iškart sudėtinga schema, sakyčiau, tai yra pakankamai geros priežastis, kodėl taip ilgai užtrukau. Dar viena svari priežastis ta, kad dirbau trumpai, ryte arba vakarais, nes darbai garaže buvo prioritetas. Per tas 7 dienas garaže spėjau susipjaustyti aerodinaminį rėmą, jį susigrėžioti ir išlydyti reikalingas skyles. Taip pat užbaigiau nosės taisymą ir šlifavimą. Labai džiaugiausi, kad pagaliau ši dalis buvo baigta. Darbų pradžioje net nenumaniau, kad pirkti reikės tiek daug laisto ir kad šlifavimą atliksiu tiek, kad turbūt užtektų kelioms vasaroms į priekį. Kalbant apie šlifavimą, tai jis iš dalies dar nesibaigė, nes dabar buvo lygę šią dalį nudažyti. Now, tą pačią dieną pradėjau darbus prie išdžiūvusių medinių detalių. Kita diena, rugpjūčio 10, buvo visa paskirta maitinimo bloko projektavimui, schemos ir jos PCB plokštės braižymui. Šis modulis yra paprasčiausias, todėl viską padariau tik per dieną. Taip po dienos grįžau vėl prie parašiutų išmetimo stūmoklio gamybos.
Taip pat uždėjau ir paskutinį dažų sluoksnį nosies. Iškart po to pilnu pajėgumu pradėjau dirbti prie atsarginio parašiuto išmetimo laikmačio schemos. Pirmiausia, aišku, viskas prasidėjo nuo projektavimo. Vėliau pajudėjau prie testavimo, schemų braižymo. Keletą kartų schema buvo dar tobulinta ir galiausiai sprendus visas problemas buvo nubraižytas PCB plokštės dizainas. Viskas truko apie 4 dienas, neįskaitant dienas, kai sėdėjau be elektros. Rugpjūčio 23 diena buvo nuostabi, nes pagaliau užbaigiau raketos nosį. Padariau nosies galiuką, jį nušlifavau ir paruošiau dažymui. Tas pats buvo atlikta ir su kita nosies puse. Kitą dieną pradėjau projektuoti paskutinį raketos elektronikos modulį – skrydžio kompiuterį, arba kitaip tariant pagrindinę plokštę. Schemos ir PCB plokštės braižymas pajudėjo po dienos. Viskas truko apie 4 dienas. Kaip matosi, šiuo etapu daug dalykų dariau vienu metu, kad padaryčiau kuo daugiau proceso iki vasaros pabaigos. Vėliau atėjo eilė viena iš paskutinių medinių detalių. Tuo metu buvo pati rugpjūčio pabaiga, todėl vos neiškart pradėjau darbus ir prie paskutiniosios medinės detalės. Tuo pačiu metu nusprendžiau ir pradėti ruošti chemiją elektronikos gamybai. Taigi, galiausiai po 2,5 mėnesių ir kartu su lik pasibaigiančią vasarą galėjau laisvai paskelbti, kad rugsėjo 5 buvo ta diena, kai visiškai užbaigiau mechanikos gamybą. Pagal planą dabar turėjau pradėti projektuoti elektroniką. Tačiau, kaip žinoma, šią dalį padariau kartu su mechanikos gamyba. Labai norėjau raketą paleisti dar vasaros metu, o tam reikėjo daryti kelius darbus vienu metu. Atėjus rudenį paleisti raketą jau norėjau kažkur rudenio vidury. Kas taip pat labai buvo sunkiai įgyvendinama, nes mokslo metai reiškia, kad nuo dabar dirbti galėsiu tik savaitgaliais. Praėjusi savaitgalį po truputį įsivažiavus elektronikos gamybą dabar jau vyko pilnu ritmu. Buvo paruošti visi reikalingi popieriai, skaidrės litografijai, buvo sužymėtos ir išpjautos plokštės. Trečiąjį savaitgalį jos jau buvo apšvitinamos ir rezinamos. Šie procesai man buvo pirmi, todėl teko ne kartą suklysti, bei atlikti daug eksperimentų, kol pagaliau įsisavinau pakankamai žinių darbui atlikti. Tik pusė plokščių buvo apšvitintos ir išėsdintos gerai. Kaip pirmam kartui, manau, visai neblogai. Per ketvirtąjį ir paskutinį rugsėjį savaitgalį atlikęs daugiau eksperimentų padariau dar 2 nepavykusias plokštės. Klaidų dariau ir šį kartą, todėl norėdamas įspėti dirbau iki pat vėlumų. Taip pat dar spėjau sugrėžioti kokius porą 100 skylių.
ir galiausiai sulituoti maitinimo ir skrydžio kompiuterio modulius. Viskas buvo atlikta per 2,5 dienos. Tokia gera gaida baigėsi rugsėjo mėnesis. Spalio pradžioje niekas nepasikeitė, toliau lietavo elektronika. Vienas iš sunkesnių buvo atsarginis parašiutai sklydimo laikmatis, kuriam reikėjo nemažai takelių pakeisti laidais. Radijo sustuvo litavimas buvo vienas iš įdomesnių darbų, nes visa schema susidėjo vien iš diskrečių elementų. Antrąjį spalio savaitgalį pradėjus testuoti elektroniką pastebėjau dar vieną plokščių gaminimo klaidą. Apšvitinant maitinimo ir skrydžio kompiuterio schemas, vaizdą pamiršau padaryti veidrodinį. Trumpai tariant, kai kurios silituotos detalės buvo atvirkščiai prijungtos. Žiauriai pasisekė, nes problemai spręsti reikėjo apsukti tik porą elementų. Nepaisant to, tiek maitinimo, tiek skrydžio kompiuterio moduliai veikia iš karto. Radijo sustuvo modulių reikėjo pataisyti porą takelių. Taip pat labai nuvylė, bet siuntimo galia kažkodėl buvo labai stipriai sumažėjusi. Paskutinis darbas buvo atsarginis parašiutai sklydimo laikmatis. Jis mane buvo užknysęs jau nuo pat pradžios ir kaip supratau neketino sustoti. Nors problemos nebuvo didelės, viena iš jų spręsti reikėjo visos dienos. Galiausiai visoms plokštėms jautresnės vietas užklijavau karštais klijais. Ta padariau, kad skrydžio metu detalės laikytųsi ir nevibruotų. Spalio 23 dieną po sustuvo sutvarkymo buvo pilnai užbaigtas detalių gaminimas. Nuo tada oficialiai galėjau pradėti raketą surinkinėti. Apie šią nuotrauką svajau nuo pat projektavimo laikų šių metų pradžioje. Ir galiausiai šios akimirkos sulaukiau. Keista pagalvojus, kad prieš 9 mėnesius visas šias detalės dar mačiau tik savo mintise. O dabar jos visos guli prieš mane. Tikrai nuostabus jausmas. Dar tą pačią dieną prasidėjo ir pagrindinės dalies surinkimas. Kitą dieną surinkinėjau variklių skyriaus aerodinaminį rėmą. Per pirmą dieną viskas buvo surinkta, o per antrąją buvo nušlifuoti visi nelygumai. Paskutinis spalio savaitgalį buvo nudažytas aerodinaminis rėmas, sudėti ir tarpusavėje sujungti elektronikos moduliai ir taip pat atlikti kiti smulkus pataisimai. Pirmąją lapkričio savaitgalį perinkau elektroniką, sudėdamas jau nupirktas baterijas ir pradėjau vieną iš pagrindinių raketos surinkimo etapų. Kaip matosi, procesas gan ilgas, kruopštus ir kaip matosi, daug procesų reikia kartoti, norint įsitikinti, kad tarpusėje viskas tinka. Po surinkimo pritaikiau mikrovaldiklį mano veidrodiniai skrydžio kompiuterio plokštei. Pasiėmiau visą kaplerį į Vilnių, kuriame iki pat savaitgalio parašiau didelę dalį skrydžio programos. Pradžioje buvo sunkoka po metų pertraukos prisiminti visus programavimo niuansus. Bet daug dirbti ir nereikėjo, nes naudojau labai stipriai modifikuotą ankstesnės raketos skrydžio kompiuterio kodą. Paskutiniai lapkričio savaitgaliai buvo skirti smulkiems darbams. Svarbiausias iš jų būtų paskutinis darbų sąrašo sudarimas, kurio naudojausi visą gruodžio mėnesį. Pagaliau priejau pirotechniką. Padariau ateinančiam kūro kepimo inhibitorius, pradėjau eksperimentus su dūmų užtaisu. Bandžiau surasti geriausią mišinį. Trumpai tariant, radau du. Pirmas būtų ilgo degimo. O antras būtų greito degimo, kurį beje ir pasirinkau. Po to atėjo eilė kepti kūro varikliui. Buvo truputį sunku, nes kaip ir programavime, beveik po metų nebeprisimenu visų kepimo ir pilimo į formą paslapčių. Gruodžio 18 dieną įvyko ir pirmasis variklio testavimas.
sumečiau viską, ko reikės į tačkę ir pajudėjau į testavimo vietą. Šioje vietoje taip pat nesilankiau jau daugiau kaip metai. Buvo truputį keista ir įdomu. Variklio degimas turėjo problemų. Atsidaręs jį ir apžiūrėjęs iš vidaus galėjau tai patvirtinti. Bėdos aišku buvo išsprendžiamas, tad trumpai tariant testas vis tiek buvo sėkmingas. Kitą dieną vėl kepiau kūro, bet jis jau bus naudojamas pačiame skrydyje. Kelius greinus teko perdaryti dėl rastų oro tarpų. Taip pat vieną kartą teko viską perlydyti iš naujo. Žodžiu, labai užsiknisau, pavargau ir sugaišau labai daug laiko. Dabar jau liko tik paskutiniai darbai, kurie buvo pradėti gruodžio 24 dieną. Dabar jau žiemai gyvenau mieste, o tai reiškia, kad savaitgaliais grįžęs iš Vilniaus turėjau dar mažiau laiko dirbti kaime. Aišku, tuo metu jau buvo atostogos, tad apie tai ir negalvau ir per šią dieną beveik pilnai surinkau raketą. Ir užsandėliavau variklio kūrą stiklainiuose. Kitą dieną padariau paskutinį darbą susijusiu su surinkimu. Tai buvo nosis pritvirtinimas prie parašiuto. Kai išgrėžiau skylę medvaršiai sukimui nosyje, iš vidaus iškart įsilaisvino stiprus glaisto kvapas. Ta akimirka, kai tik užuodžiau šį kvapą, užplūdo praėjusios vasaros prisiminimai. Buvo labai įdomi akimirka. Su tokia įdomi akimirka ir baigėsi raketos surinkimo etapas. Dabar, manau, būtų pats metas trumpai pakalbėti apie visą raketą. Visa situacija po ankstesnės raketos paleidimo metų pradžioje buvo labai panašiai tiek variklio. Tai buvo pagaminti tokią pačią raketą nieko nekeičiant. Skyrus patobulinti elektronikos paketą, nes pasiekmingą paleidimą būtent taip ir planavau. Ir taip pat pridėti dūmų užtaisą, kuris padėtų raketą surasti bei sekti danguje. Tačiau taip jau natūraliai gavosi, kad darant brėžinius tenka peržvelgti visą raketos dizainą iki pat atskirų varžtų. O tokio proceso metu tikrai labai sunku neižvelgti galimų patobulinimų. Vienas iš pirmųjų pakeitimų buvo parašiuto diametro padidinimas 10 cm. Kitas svarbesnis atnaujinimas buvo sparnuotės tvirtinimas. Anksčiau sparnuotė įsistatydavo į vieną ilgą išpjovą. Tačiau šių išpjovų bėda, kad jos aerodinaminį rėmą priversdavo susikvadratinti dėl vamzdyje esančio mechaninio streso. Šiai bėdai spręsti sparnuotė dabar tvirtinasi dantukais, tarp kurių yra palikti tarpai mechaniniai stresui vaikščioti. Dar vienas labai svarbus atnaujinimas buvo variklio pritvirtinimas. Ši bėda buvo jau nuo pat pirmų raketų. Pradžioje lengvam variklį laikyti užtekdavo tiesiog kelių įsuktų medvaršių. Vėliau detalėm pasunkėjus naudojau 490 laipsnių kampus, kurie nei atrodė, nei buvo patikimi. Pradėjus spręsti šią bėdą, pirma mintis buvo tiesiog virš tų kampų uždėti sutvirtinimo žiedą. Tačiau projektavimo eigoje nusprendžiau pašalinti tuos 90 laipsnių kampus ir pasilikti tik su žiedu. Kas beje pasirodė visai gera idėja. Toliau buvo padidintas parašiuto kambarys, bei visos su tom susijusios detalės. Dabar nebereikės 10 kartų parašiutą lyginti, lankstyti ir grūsti, kol pagaliau jį sutalpinsi. Galiausiai kitas išsiskiriantis dalykas buvo šoninės kameros pritvirtinimas, apie kurį jau ilgai svajojau, bet pagaliau radau tą mažą ir pigų būdą. Taigi, pats laikas būtų grįžti tą dieną, kai baigėsi surinkimo etapas ir prasidėjo testavimai. Tai padariau parašiuto išmetimo sistemos testais. Nieko sakyti nereikia, nes ir taip matosi, kad testas buvo labai sėkmingas. Po testo susirinkau daugybę daiktų, įskaitant raketą, susikroviau viską į mašiną ir nusivežiau miestą. Iki mėnesio pabaigos dirbau prie gan smulkių darbų. Galiausiai, gruodžio pabaigoje darbų sąrašas buvo tuščias. Kitas sąrašas, kurį susidariau, jau buvo pilnai orientuotas į paleidimą. Jis vadinasi pasiruošimo paleidimui ir paleidimo dienos instrukcijos. Šios instrukcijos yra būtinybė, nes per paleidimus labai jaudinosi ir daug ką pamirštu ar praleidžiu. Vadovaujantis šio sąrašo atliksiu viską greičiau, profesionaliau ir svarbiausia nieko nepamiršiu. Po šio sąrašo sudarimo mintis jau sukosi apie paleidimo datą. Iš ankstesnių paleidimų patirties jau žinojau, kokį orą taikytis.
Tai turėjo būti diena su pliusinė temperatūra, giedro arba labai mažai debesuoto oro ir galiausiai vėjo greitis neturėjo viršyti 4 m per sekundę greičio. Pati pirmoji pasirinkta data buvo sausio 7. Bet taip jau juokingai gavosi, kad po datos įsirinkimo kitą dieną atėjo jau visą mėnesį vėluojantį žiemą. Tad iškart viską nukėliau sausio 22. Bet bėgant dienoms ir tikslėjant prognozėms, data vėl nusikėlė į sausio 30 dieną. Supratęs, kad turiu kone visą laisvą mėnesį, išėjau pasivaikščioti po miestą, pasigrožėti šaltu, giedru miesto vakaru ir susiplanuoti, ką darysiu visą šį mėnesį. Taigi, pirmiausia, nusprendžiau padaryti daugelį darbų iš paleidimui pasiruošimo sąrašo. Sausio 9 dieną nuvažiavęs į kaimą būtent taip ir dariau. Beje, tą pačią dieną pirmą kartą surinkau paleidimo aikštelę po jos pagaminimo prieš beveik 1 metus. Bei patį pirmąjį kartą pritvirtinau raketą prie paleidimo aikštelės. Tą dieną pastebėjau daug bėdų ir padariau daug patobulinimų. Ateinančiomis dienomis jau dirbau prie sąrašo, kurį susidariau vaikščiodamas mieste. Trumpai tariant, teko padaryti pilną raketos perrinkimą ir inspekciją, per kurią radau daug silpnų vietų, nutrūkimų ir kitų bėdų. Maždaug apie sausio 26 dieną paleidimo data buvo nukelta dar kartą. Šį kartą vasario 6 dieną. Kadangi darbų sąrašai jau buvo tušti, tą pačią dieną nusprendžiau pradėti ateinančią skrydžio elektronikos projektavimą. Tačiau apie šią dalį teks išgirti tik ateinančiose klipuose. Taigi, vasario 5 dieną grįžęs iš Vilniaus į miestą, nors ir buvau labai pavargęs, ruošiausi rytojui. Iš ryto susitvarkiau su variklio ir dūmų elementų uždegikliais. Atvažiavęs į kaimą, galutinai parašiau raketą ir susidėjau daiktus. 14 valandą jau važiavau į paleidimo vietą. Labai gerai prisimenu, kad važiuodamas negalėjau patikėti, kad vėl važiuoju paleisti raketas. Apėmė labai senai pamirštas jaudulys. Paleidimo aikštelės surinkimas gerokai užtruko dėl šalančių rankų bei vis dar daromų klaidų. Tačiau sausio mėnesio praktika padėjo labai ir po valandos jau tupėjau šalia esančioje duobėje ir ruošiausi paleidimui. Iš mano riebaus eiktų galima spręsti, kad paleidimas nebuvo sėkmingas. Bėda buvo mano naudojamuose žemos srovės ir energijos uždegikliuose. Nuo pat projektavimo pradžios žadėjau naudoti aukštos srovės ir didesnės energijos uždegiklius, tačiau pabijojau mažesnę šių uždegiklių patikimumo, bei kitų dalykų, tokių kaip ilgo kabelio varža. Tačiau labiausiai sarzina tai, kad iššokusi nosis nusileido tiesiai ant plytų ir buvo nudaužtas jos galiukas. Su bloga nuotaika ir idėjomis verdančia galva palikau paleidimo vietą. Laikui bėgant pradėjau vis labiau džiaugtis neįvykusi skrydžiu. Na, visų pirma, tai buvo gera treniruotė. Taip pat pamačiau, kad kiek skubėdamas čeklystę praleidau šoninės kameros įjungimą. O tai yra gan svarbu. Sugalvau, kaip laikinai spręsti nulaužtos nosies galiuko problemą. Jį nusprendžiau tiesiog priklijuoti, o vasarą ją vėliau galėsiu padaryti iš naujo. Galiausiai nusprendžiau prieš galvojant apie antrąjį paleidimą bandymą suprojektuoti naują aukštos. Procesas užėmė apie 2 mėnesius, ir per juos įvyko tikrai nemažai. Kiekvienas savaitgalis buvo savaip įdomus ir kiekvieną iš jų darydavau vis kažką naujo. Šiam etapui papasakoti turbūt reikėtų atskiro klipo, tad viską trumpai peržvelgsiu, kas susiję su šia tema. Iškart po paleidimo bandžiau pasigaminti nitroceliuliozę, kuri bus naudojama naujose uždegikliuose. Ši gamyba prasidėjo labai pakankamai neblogai. Prasimušti pavyko vasario 16-17 dienomis, kai buvau grįžęs porai dienų iš Vilniaus. Tada sugalvau 2 naujus būdus patikimumo procentai pagerinti. Abu iš jų veikia puikiai, tad nusprendžiau sujungti abu šios būdus kartu. Nuo tada galima sakyti, jau turėjau patikimą aukštos srovės uždegiklį. Dabar reikėjo tik padaryti šį uždegiklį didesnės energijos. Šiam tikslui reikėjo nitroceliuliozės, kurios gamyba stipriai nesisekė ir jau kainavo daug brangių dalykų. Kovo 4-6 dienomis pirmą kartą padariau gerą procesą nitroceliuliozės gamyboje.
Kovo 11-13 dienomis teko nusivilti, o galbūt ir pasidžiaugti, nes radau gan didelį defektą raketos detalėje. Nusivyliau, nes galbūt teks viską atidėti iki pat vasaros pradžios ir gaminti naują detalę. O džiaugiausi, nes vasario 6 galėjau pamatyti raketą besileidžiančią geriausiu atveju dviejose dalyse. Beje, viena iš tų dalių būtų nukritusi maždaug 200 kilų per valandą greičiu. Detalę sutaisyti nusprendžiau ją suklijuodamas. Kovo pabaigoje situacija susiklostė taip, kad į paskaitas nereikėjo eiti nuo kovo 26 iki 30 dienos. Taip pat šiuo momentu jau turėjau visai neblogą naujojo uždegiklio dizainą. O tai reiškia, kad jau dabar buvo galima galvoti apie antrąjį raketos paleidimo bandymą. Kovo 27 dienos vakarą pasižiūrėjęs orus pamačiau, kad rytoj jie bus nuostabus. Temperatūra buvo didesnė negu 10 laipsnių, mažai debesuota ir vėjo greitis buvo tik 2 metrai per sekundę. Kovo 28 dieną prasidėjo su gera nuotaika ir oru. Didesnis jaudulys prasidėjo tik tada, kai atvažiavau į kaimą ir pusėjau ruoštis. Kažkaip visą tą laiką nesijaučiau pasiruošę šiai dienai. Jausmas buvo toks, lyg ta diena būtų visai netinkama. Prieš pat surinkinėjimą atradau svarbų dalyką susijusi su variklio įmontavimu. Trumpai tariant, variklis visą tą laiką buvo blogai montuojamas. O šio išlindimo kaltininkas mano manimu buvo visos gamybos paklaidos. Smulkmenų nepasakosiu, bet truputį pasiknysius variklis sugebėjau įmontuoti idealiai. Iš karto užplūdo minčių srautas, džiaugsmas ir entuziazmas, beveik apsidžiaugiau dėl nesėkmingo pirmojo bandymo. Nes ši bėda raketa būtų pasiuntusi skristi visomis kryptimis. Džiugino ir tai, kad variklis įtilpo taip, kaip ir buvo mano kadaise suprojektuota. Radęs tokią didžiulę bėdą visai užmiršau apie nuovargį. Jaudulys iš karto dingo ir apėmė didžiulis entuziazmas paleisti raketą. Susikroviau visus daiktus ir pajudėjau į paleidimo vietą. Per 15 minučių surinkau paleidimo aikštelę. Buvo tikrai gera nuotaika, o darbai į sąrašą tirpo vienas po kito. Maždaug po pusvalandžio jau ruošiau visas kameras filmavimui, o pats įdėjau prie paleidimo pulto. 3, 2, 1. Tai va, dar kol kas, kol entuziazmą turiu, tai norėčiau iškart pasakyti, bent jau savo vėliau, kad nepamiršiu, nes dabar apie viską galvoju. Taigi, ką dar noriu pabrėžti, tai kad viskas absoliučiai suveikia tobulai, kaip ir minėjau, absoliučiai. Varžtas įsiskleidė tobulai, nosis nebuvo sudaužyta kaip pirmą kartą, nors matosi, nusileido kažko įdomaus. Taip pat parašiuto išmetimo smoklis tobulai va, įsiskleidė, sulik, kaip ir paskaičiuota buvo. Nors ir tikėjaus, kad gan didelė tikimybė buvo, kad dūmų uždegiklis gali sprogti dėl viduje esančios suskilinėjusio kūrio, bet kaip matosi, jis suveikė tobulai. Ir dabar nežinau laiko, bet vėliau reikės įrašą pažiūrėti ir galėsiu iš to pasakyti, ar jis degė būtent tiek laiko, kiek ir buvo su projektuotas. Bet iš to, kiek žiūrėjau, tai man atrodo viskas irgi tobulai toje vietoje buvo. Sustuvas ir kad teikia, dažnis atlankė ir dabar dar matosi, girdisi raketą, pypsi toliau. Ką čia dar paminėti norėjau, tai... Nu tik tai, kad kažkas yra blogai su varikliu. Būtent jam po to pirmojo nesėkmingo paleidimo, būtent po to projektau konkrečiai šiam varikliui didelios energijos uždegiklį, kurį čia buvo be idėjas. Ir jeigu jis nesugeba uždegti variklio, tai nežinau kas, man atrodo reikės tiesiog su labai didelė energija jį uždegti testavimo vietoj, visą kūrą sudeginti ir tiesiog iškep naują, šviežesnį, nes manau per tą ilgą laikotarpį tiesiog kažkas atsitiko kūro chemijai ir jis tiesiog nebus įdega taip lengvai. Taigi, kaip ir minėjau, galvoju apie naujus uždegiklio prototipus bei apie galimus sprendimus dėl variklio. Dėl minčių srauto taip pat atsirado ir daug kitų svarbių pakeitimų bei sprendimų elektronikoje, ypač ateities skrydžiams. Sugrįžo ir jau pažįstamas geras jausmas, kad skrydis neįvyko, nes peržvelgus raketos šoninės kameros vaizdą pamačiau, kad jos automatiniai nustatymai, trumpai tariant, susimovė.
Kaip ir žadėjau, ateinančius savaitgalis dirbau prie dar didesnės energijos uždegiklių prototipų. Išperfektinau ir nitroceliuliozės gamybą, kuri leido pagaminti labai aukštos kokybės produktą uždegikliams. Po daugybės prototipų pagaliau apsistau ties manau geriausių dizainų, kurį dar tą pačią dieną išbandžiau varyklyje. Iš šio testo kaip keista išmokau gerokai daugiau negu tikėjausi. Balandžio pabaigoje prasidėjus savarankiškų studijų savaitei iškepiau naują kūrą. Rų prognozė žadėjo gerus orus balandžio 23 dieną, todėl trečiojo paleidimo bandymo diena buvo pasirinkta būtent ši. Išaušus šiai dienai nuo pat ankstyvaus ryto išvažiavau iš Kupiškio. Ganėtinai greitai susitvarkiau visus reikalus ir pradėjau dirbti prie raketos paruošimo. Jis netruko labai ilgai, nes pripažinkim, kad tai man tapo jau šiokia tokia rutina. Labai nustebau, kad oras įsilaikė ganėtinai geras beveik visą dieną. Pasidžiaugiau labai neilgai, nes atvykus į paleidimą vietą oras vos neiškart pradėjo blogėti. Ir tai, kas įvyko vėliau, mane nustebino dar labiau. Matas, greit užeis kažkokia lytis, bet manau, kad trumpą laiką jinai truks, nes ten toliau matas, kai tėvis skaitus. Dabar nežinau, tiesiog reikės stovėti čia ir lauk, kol praeis lietus. Taigi pagaliau po kažkiek laiko, neįsivaizduoju po kiek, aprimo oras, nustojo lyt, nurimo vėjas. Pagaliau turiu tokį orą. Sai neblagai. Dabar turbūt nieko nebelauksiu ir iškart pradėsiu montuoti raketą ant paleidimo aikštelės. Trys, du, vienas. Susinervavau, nes ši nesėkmė atrodė visiškai beprasmė. Daugiau juk nieko negalėčiau dar rasti ir pataisyti. Labiausiai negalėjau suvokti, kodėl net ir toks uždegiklis negalėjo uždegti visai šviežio kūro. Vėliau teko dar labiau nusivilti, nes pamačiau, kad parašiutas nusileido prie pat dūmo elemento. Besikraunant daiktus prie zapatlo dėsnio prisidėjo ir kone iškart gerokai pagerėjęs oras ir išlindusi saulė. Vėliau išardžius variklį pamačiau jame tai, ko ir tikėjausi. Uždegiklis net nesuveikė, o to priežastis blogi kontaktai. Pataisiau kontaktą ir išbandžiau uždegiklį vietoje. Galiu pasakyti, kad nors paleidimas nebuvo sėkmingas, pati diena buvo labai įdomi ir galia jos vis tiek į miestą grįžau su šypsena. Ypač kai po to vėl pradėjo lysti visi geri dalykai po šios nesėkmės. Pirmiausia, mažoji kamera be filmuojantis įkrovė, o šoninė raketos kamera filmuodama vėl susimovė. Kitą paleidimą planavau ateinantį savaitgalį, kurie taip pat žadėjo gerus orus. Ateinančiomis dienomis sulopiau ir sutaisiau parašiutą. Šį kartą jau buvau pilnai įsitikinęs, kad raketą pavyks paleisti. Žinojau, kad nebėra dalykų, kurie galėtų mane dar kažkaip nustebinti. Išaušo balandžio 30-ojo ir laikas ketvirtajam bandymui. Jau nuo pat ankstyvaus ryto buvau kaime ruošiausi. Išlindo dar vienas dalykas, kurį pastebėjau dėka praėjusio savaitgalio nesėkmingo paleidimo. Tai buvo laisvi 9 voltų baterijų jungikliai. Skrydžio metu jie būtų garantuotai pradėję nekontaktuoti. Nebenorėjau ir vėl žaisti loteriją su uždegikliais. Šį kartą norėdamas užgarantuoti uždegiklio veikimą, nusprendžiau naudoti jau anksčiau sugalvotą 24 voltų idėją. Pirmiausia, aišku, reikėjo išsiaiškinti, ar prie tokios įtampos neiškeps visa elektronika. Peržvelgiau schemas ir pamačiau, kad tikrai pasistengiau su apsaugomis ir viskas veiks čiki-piki. 16 valandą viską susikrovęs jau buvau vietoje ir mėgaujausi gerų orų. Nors viską jau dariau ketvirtą kartą, jaučiau mažytį jaudulį, bet susikaupti ir dirbti jis netrukdė.
Taigi ką tik įjungiu raketą jau. Kaip matosi, ir jau žiūrėti ant paleidimo aikštelės. Jau gerai įsiklausys, galima išgirsti ir veikiantį sustuvą. Dar vienas įdomus faktas, kad dabar lygiai virš manęs skrieja lėktuvas, nežinau ar matosi. Net ir šią dieną neišvengiau bėdų. Eidamas per paskutinis patikrinimo punktus, pamačiau problemą variklio uždegiklyje. Čia multimetras pastebėjo susitrumpinimą. Problema, ačiū Dievui, nebuvo rimta ir pataisimas truko neilgai. Tad netrukus grįžau prie tvarkaraščio. Vienas įdomus dalykas, kuris nutiko prieš pat paleidimą, buvo tai, kad tolumoje pamačiau atvažiuojantį traktorių. Todėl teko viską atšaukti ir bėgti traukti viską nuo kelio. Reikėjo traktorių praleisti. Ir jis kaip pravažiavo, man patiko žvilgsnis, kai jis pravažiavo pro raketą. Nebuvo laimingas. Taigi, 3, 2, 1. Gerai, pasiėmiau sustuvą, pasiėmiau šitą jau kamerą, einu link nusileidimo vietos. Bet sustuvas, remtuvas, aš dėl negaudo signalo. Turbūt gali būt, kad pagrindinė elektronika įsijungia ir tada parašyta išskleidė tik tai atsarginis laikmatis. Tad dabar eisiu susiaiškinsiu viską. Gerai, jau gaudau pačią sustuvą signalą, matau ir pačią raketą. Kol kas, kaip ir atrodo, viskas veika, niekas nestužo. Bet blemba kaip pasisekė, nes va čia yra šalia. Nežinau, ar matosi, kam yra didžiulė bala. Nu, ir jeigu ją būtų pataikę, tai būtų nieko gero. Man atrodo, matau žalą. Gerai, to inspekcija bus atlikta. Gerai, šitą reikia būtinai rašinėti. Kaip mačiau, yra raketa krito gan greitai ant žemės ir žiūrint iš tokį, kiek daug įsmeigė variklis į pačią žemę, galima spėti, kad tikrai greitai kryto. Viskas tiesiog puiku. Sunku ir nupasakoti, kaip turi gerai jaustis, kad nudirbus daugiau negu metus, pagaliau pamatai savo darbo rezultatą. Taip pat yra dalykas, kurį susivokiau ir labai norėčiau paminėti. Iš šio sėkmingo skrydžio beveik nieko neišmokau. Na, negaliu sakyti, kad nieko. Aišku, yra tokių pastebėjimų, kaip ilgas variklio užsidegimas, parašiuto išmetimo pompos nesandarumas ir panašiai. Bet palyginus tai su 3 nesėkmingų bandymų surinkta informacija, tai galima sakyti yra visiškas nulis. Taip pat sunku patikėti ir tom, kad prie šios raketos teko dirbti beveik 1,5 metų. Bet tai neturėtų labai stebinti, kai pagalvoju apie tą faktą, kad dirbau tik savaitgaliais. Kartais net porą valandų per savaitę. Kitas svarbus faktas yra tai, kad šį kartą užsibrėžiau viską daryti kuo profesionaliau. Ką noriu pasakyti yra tai, kad darbas vyko atskirais projektavimo, gamybos, surinkimo ar panašiais etapais. Aišku, nepamirškim ir to fakto, kad ne visada yra pinigų, bei tai, kad visa veikla buvo filmuojama, o visos šviesos, nuolatinis baterijų krovimas užima labai daug laiko. Na ir pabaigai, o kurgi dabar esu pats? Kaip ir būtų liūdna bei keista, nuo paskutinio skrydžio pažangos padariau labai nedaug. Mokslai ryjo labai daug mano laiko. Taip pat vienas įdomus faktas, kad pavasarį susukau į universiteto CubeSat palydovo konstravimo projektą, kuris taip pat suvartoja labai daug mano laisvo laiko. Taigi, sakau visiems iki ir tikiuosi, kad 7-oji klipo dalis bus kur kas įdomesnė.